Labas vakaras, brangus krepšinio gerbėjai, mes tęsėme tiesioginę transliaciją iš Šiaulių arenos, transliaciją, kurią pristato souls.lt internetinė drabužių ir avalynė. Taip, o rezultatyviausias čia Savetskis, 3 taškai. Savetskis, kai susikeitimai ir toliau vyksta, ir čia vėl pranašumo. Vintas įmeta kamuolį buvui. Vėl pranašumo situacija, ir labai lengvai kroatas išnaudoja ūgio apginę. Toks Anono perdavimas. Oi. Izėja Armudas. Anonas Armudui, šis atgal ukrainiečiui, pats atakuoja Anonas ir pataiko 3 taškai. Tai užsiautinti čia amerikietis. Dabar dar ir kamuolį perima Jonathanas Elmoras, pasileidžia į priekį ir pats užbaigia ataką galingų dėjimų. Labai daug. Mitas dar kartą iš toli ir dar kartą taikliai. Trečias taiklus amerikiečių šūvis. Prašė kamulio po krepčių Laisneris, čia kairys įveikia Arminą Urbūtį. Dabar Duniulis gali pabandyti pažaisti prieš Butkevičių, tą ir daro ir ganėtinai lengvai. Smitas gerai, čia pamušė kamulį, pasileidžia į priekį amerikietis, išvengia Donato Sabeckio ir pelno taškus. Ir Normanto gynyba. Ais, gynyba neleidžia Normanto žaisti į užtvarą. O, papa. Kurį nusineš. Tiek netikslus perdavimas, bet kairys gauna kamuolį, vėl gauna kamuolį. Gerai, pradėjo trečiąjį kėlinį, dabar Ivanas Kuo vietoje jo ant parkento, Margiris. Taip, Normantas. Atsakos kamuolys Tradzevičius, jis iš kart nepagavo, kamuolio Smitas iš toli 3 taškai. Tęsavo sprendimais ir metimų selekcijom, dabar ir kamuolį praranda Šiaulių gynėjas, Smitas pats iki galo. Ignoruoja visą komandos draugą. Anksčiau Sabeckiui reikėjo atlikti perdavimą, bet Sanona 3 taškai. Ir kitą prašoką Evaldas Kairys. Kamuolys Laisnerio rankose Butkevičius. 4 sekundės. Meta pats Arnas Butkevičius ir pataiko iš 3 taškų zonos tampa. Nesuprato, Vilimsas ėjo statyti užtvaras, Kariniauskas prašė palikti vienas prieš vieną. Ir dabar ir į tarpą lėda Girkiūnas. Ir Leisneris laisvas, ir kokį svarbų tritaškį. Labai skausminga šiauliečiams. Jeigu ir pralaimės, jie šias rungtynes ir šią seriją prieš akis dar laukti ir Varnas iki galo, 2 taškai. Degina ir toliau, 7 sekundės Vilniečiai, Normantas iki galo, 2 taškai. Ir panašu, tai yra viskas, rytas atakos neberengs. 87-73 toks. Galutinis šių rungtynių rezultatas, pusfinalio serija, Vilniaus rytas laimi, rezultatu 3-1.